spaudoje paskelbus antstolio pranešimą apie Kėdainių apylinkės teismo nutartį dėl dviem žmogžudystėmis įtariamo mirusio Drąsiaus Kedžio dukters globos panaikinimo ir jos perdavimo mamai, pasak pareigūnų reiškia, kad dokumentas jos globėjai teisėjai Neringai Venskienei įteiktas ir jį privaloma vykdyti. Pasak vidaus reikalų viceministro, teismo sprendimas nevykdantiems ar trukdantiems įvykdyti gali būti iškeltos baudžiamosios bylos. Teismo nutartis įsigalioja nuo ketvirtadienio, tačiau prie Kedžių ir Venskų namų Garliavoje šeštą parą budintys žmonės prieštaraujantys teismo sprendimui sako trauktis neketinantys. Smurtas, specialios priemonės prieš žmonės tikrai nebus naudojamas, tačiau yra neatmestina, kad galbūt bus panaudojama jėga kaip po tokia, sakykime, vienai ar kitai tai situacijai įspręsti. Tai yra galbūt minios atskyrimas. Įvertinti mergaitės psichologinės būklės atvyko Vaiko Teisių apsaugos tarnybos darbuotojos ir psichologė. Kelias valandas su mergaitė pabendravusios specialistės nuo komentarų susilaikė. Plačiau apie tai žiūrėkite panoramoje pusę devynių.